Jeigu atvirai galvojau, kad bus šiandien sunku, nes nebuvo dviejų starto penketo žaidėjų realiai paėmus, ir Edvino, ir Kisieliaus, bet kaip parodė rungtynės, kažkaip tik pradedame mes visą laiką, visas rungtynės taip atsipalaidavę, o po to tikrai nebloga buvo, net nepasakyčiau, kad gynyba, jau ten superinė, bet ta energija gynybai, gali kartais paimituoti, bet noras apsiginti. Perėmėm daug kamuolių, padarėm nedaug klaidų. Esmė, nepralaimėjom realiai šito, kaip nepralaimėjom. Nu jo, nepralaimėjom ir kamuolių. Sakau, mane džiugina šiandien elementas tas, kad mes jau savaitę kokie dirbam, kai didesnis gauna, pavyzdžiui, ant ūso numetimai į kraštus, va, tas kamuolys vaikščiojimas. Tikrai džiugina tie kamuolio vaikščiojimai, nes žaidėjų pradeda matyti visą aikštelę, ne pusę, kaip sakant, visą aikštelę. Tai čia tikrai pliusas. Nu ir pasižaidė ką šiandien, pasižaidė visi žaidėjai. Aš sakau, mes žaidžiam dabar, nežinau, jau šeštas rungtynės, ar ne LKL, ar septintas net. Ir realiai pas mumi taip nebūna, kad trys žaidėjai būna virš 10, pas mumi visą laiką apie 10 taškų pelno 5-6 žaidėjai. Ir šiandien man nebuvo, realiai pasižiūrėkit, nebuvo nei tų mūsų vakelių, tai 2, 3, 4, 5 jau žaidėjai, kiti 8 taškai. Tai sakau, tas džiugina, kad pasijungia visi žaidėjai žaisti. Tai galim sakyti, per trumpą laiką, nes nuo jo komanda jau pasakyti neblogą sportinę formą. Kuo taip nu, paaiškai, aš taip gali... sakau, gyvenime visko būna, ar tu būna labai gerai pradedi, gali įkristi į duobelę, bet sakau, kai šiais laikais, pavyzdžiui, dabar už kokio mėnesio yra ta pertrauka. Pertrauka yra tai, tu svarbu, kad pradėtum tą čempionatą gerai, matysi kažkas eina į apačią, turi 2 savaitės pakoreguoti kažką, fizinio pasirinkimo kažką, tai sakau, nu, tokie dalykai, sakau, čia ir komandos mato tam ir LKL, visur įdomiai tie, čia vyksta visi. Visos rungtynės atrodo, viena komanda daug stipresnė pralaimė. Tikrai ne jau šiais metais, pradžia jau, pažiūrėkite, jau realiai dabar 5. turas bus LKL'o ir po sekmadienio liks tik viena komanda, kuri pralaimėjus, visos turi ir viena laimėjus viską. tai tikrai, gana atrodo, kad tas čempionatas, kai daug kas sako, toks gal silpnesnis viską, bet kas liečia įdomumo, tai man net pačiam įdomu, aš įsijungiu tuos visus, kaip visas rungtynės, viską, tai man netikėtų daug tikrai. Na, negražios rungtynės ir ypač iš mūsų pusės, ir manau, kad antras kėlinys neleido mum konkuruoti labiau. Džiugina 4. kėlinio kova, kas liečia nepasidavimą. Džiugina kai kurių individualiai žaidėjų pasirodymas, bet vėlgi tai yra komandinis sportas ir vertinam bendrą rezultatą, kuris yra neigiamas ir turim kelias dienas pasiruošti sekančiam rungtynėm, taipogi čia, bet LKL rungtynės. Per 2 kėlinius praleidot 54 taškus ir daugiau komandinė ir asmeninė gynyba šluba. Ir nuo vieno prieini prie kito. Pirmiausia, asmeninė viens prieš vieną gynybą, ir tave, jeigu apeina, turi būti pagalba, turi būti rotacijos, šlubavo ir tas, ir tas. Nesakau, kad antroji pusė jinai geresnė buvo, bet kažkiek tai buvo geresnė ir aišku, jau ten ir treneris Šeškus prirotavo tų žaidėjų, tai toks ir gausi. Danielis Lavrinovičius sužaidė taip drąsiai, rezultatyvės rungtynės, žiūriu, LKL čempionate jis labai mažai žaidžia, tai gal dabar daugiau minučių? Taip, vienareikšmiškai taip, ir taip ir skirstamos minutės, kaip atrodai per treniruotės, mes džiaugiamės jų darbą per treniruotę, tobulėja kiekvieną dieną, atsiranda pasitikėjimas, atsiranda tas toksai noras, bet sakau, džiaugiamės dėl jo, bet rezultatas neleidžia džiaugtis dėl asmeninių žaidėjų pasirodymų. Čia labai jums nekrito tritaškai, tragiškas buvo pataikymas, nu, ar šiaip juoda diena, ar tai su psichologija gal susiję ir laisvinė pataikymą? Neatsakysiu, tai čia kiekvieno žaidėjo, gal kai kurie momentai buvo, kur perskubėjo, metėm per rankas sunkius metimus, bet aišku, Domas Marius metė laisvus metimus, kur sumest, tai žinot, čia pergyventi man dėl metimų, tai būtų naiviausia, reikia pergyventi dėl gynybos, kaip sukurti tos geresnius metimus, čia yra pagrindinė problema, o ne metimai.